Labą dieną, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – visi šventieji ir vėlinės. Susipažinsime su keletą naujų žodžių – dangus, malda už mirusiuosius, mirtis, siela, vėlinės ir visi šventieji. Pažvelk į paveikslėlius ir pasakyk, kur pavaizduota gyvybė, o kuriuose mirtis. Pamąstyk, kaip jaučiasi žmonės, kai netenka artimųjų. Kodėl jie taip jaučiasi? Žinome, kad visi žmonės anksčiau ar vėliau miršta. Tačiau nemiršta mūsų siela. Dievas pasikviečia mirusiųjų sielas pas save į dangų. Ten su Dievu gyvena šventieji. Tačiau, jei kas nors miršta nuodėmių netitaisęs ir už jas neatsiprašęs Dievo, į dangų patekti negali. Tada mirusiesiems pasiekti dangų gali padėti mūsų maldos. Kaip manote, kodėl lankome kapus? Užduotis tau. Iš popieriaus lapo iškirpk, išlankstyk arba nupiešk žvakelę, kurią skirsi savo mirusiems artimiesiems. Taip pat vakare pasimelsk už mirusius žmones. Lapkričio pirmą dieną minime visų šventųjų dieną. Džiaugiamės su tais, kurie yra pas Dievą danguje. Lapkričio antrą dieną minimos vėlinės. Tą dieną prisimename mirusius žmones, aplankome jų kapus ir pasimeldžiame. Mokiniai, šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.